Sveiki, inkilo gyventojai. Eina savo. Turėjau atskelt po 6 PM. Žadintuvas nenuskambėjo. Draugas po 7. Ne, po 6 PM turėjau keltis. Draugas po 7. Kiam kibina ir... Ta prasme... Turėjau 35 minutės susiruošti. Mažiau šiek tiek. Nusiprausti spėjau ir biški siurbti autorbato spėjau. Eina savo, nu, aš nesuprantu, aš dar prieš užmiegant pagalvojau, kad, nu, tipo, būtų prikolas, jeigu nesuveiktų. Nes, nu, aš pasižiūriu viskas, tipo, kad garsas būtų jungtas viską. Kaip gali nesuveikti? Aš tokių nesuprantu dalykų. Kai šiaip per išradimas nesuveikti? Ir kas dar įdomiai, kad gerai mas mane tas toks biologinis laikrodukas veikia, bet aš vis tiek priešinus. Pabudau po 7:20. Ir aš taip pasižiūriu laikrodį į tą ant rankos. Kažkaip susišvietė, kad iki 8:20 gali dar mėgoti, nu, labai pratingai. Tai 20 minučių tiesiog pragulėjau. Tai tiek, važiuojam į Trakus, oras be charakterio. Nu, jeigu charakteris yra, tai toks pikts. Aš, man dar nėra atėjęs tas, kad aš miego noriu, dar viskas tvarkoju. Bet bus. Ir kad miego noriu, ir kad valgyti bus. Bet dar viskas tvarko. Žodžiu, čia vyksta žygis 8, 20 arba 30 km, čia kiek nori, kiek lygi. Ir, na, žmonių yra daug. Aš fotografuoju. Prie senelės nepatiko fotkinti. Čia kiemas, gamta, kažkaip man lengva, tai... Kažkaip panašiai vadinas, kad kalėdų senelio kažkas sėjimas, žygis. Labai informuota prastai aš esu. Tai va, ten daugybė žmonių, sakė, apie 400 dalyvauja. Aš net kilometrą savo norų neįčiau. Biškelyje truputį plašnoja. Iš šono, tai čia kaip koksai nors kalėdų senelio mitingas atrodo. Miškė. Labai daug tokių su kepuraitė žmonių. Jaučios kaip apsivogus. Pasiėmiau šitą dalyką. Tikriausiai renginio rėmėjai. Carbona. O apsivogus jaučios vien dėl to, bet aš nejau viso šito kolometražo, kurį žmonės eina. Atvežė mane šitą šaltą vietą. Šaltą. Čia taip šalta, kad kandant. Batonėlis lūšta. Ir tada dantys laužas, kad valgyti. Viena savo. Aš laisvinu, mane pasijėmė. Oi, yra du geri dalykai. Aš nesijaučiu miego norinti. Ir antras dalykas, aš nesijaučiu alkana. Nesijaučiu, gal tas batonėlis padėjo. Ir po to dar picas valgiau truputį. Tai, bet nieko negėriau. Vis dar noriu tualetą. Vau. Graži spalva oro. Bet fiziškai jisai šlapęs toks oras. Atvarėm į Ozą, bet prasme mašinų. Įsivizduokim, tarkim, yra 50 vietų, tai mašina susistatė į 60 vietų. Nu, tai va, ant tiek. Nu, nes grinai, atrodo, visur biškiai pamėtytos tos mašinos. Vietos normalios užimtos ir dar plus belia kur pastatyta. Kiek čia yra daug lempučių visoje
parduotuvėje Ozo eina savo. Visi blizgantys dalykai yra lemputės. Wow. Noriu aš nėra kur nors kalėdų senelio krislo, aš noriu nusipotkinti. Esam Oze, čia yra žiauriai daug žmonių. Jau pradeda man eiti miegas, jau ima. Ir galvo pradeda skaudėti. Reikiu mėgoti, grįžtų įsimėgoti. Va, čia krėslas, reiks eiti būtinai nusifotografuoti man. Kažkada seniai turėjau nuotrauką tenai, prieš 2 metus tikriausiai. Bet eina savo, žinokit, kiek čia žmonių. Neišsimėgojimas realiai yra panašu kaip pagėrius. Ne, dabar neturiu kažkaip mažai. O jis yra tai, aš kažkaip gal labiau orientuota į sušius netgi. Rimtai šiek tiek jaučiuos kaip per... nežinau, net skrantis kažkaip. Taip, ne. Gal čia tas batonėlis kietas su netaip veik arba pizza. Trakų pizza neskaini. Čia valgydama jaučiuosi... visai nieko sužeipo. Čia valgydama jaučiuosi kaip kokiam zoologijos sode. Mes čia kokie VIP žmonės, labai turtingi. Čia sėdim, valgom ir eina žmonės. Ir kaip kokie gyvuliukai, tu gali va pasimti iš lėkštės, pašerti jos, nes jie eina prie pat, gali paglosti. Būna, nu tikrai tokie plaukai, kaip šeriai, tokie vos ne per veidą prabėga, kai eina žmonės. Vieną beveik paglosčiau. Nes, ta prasme, mūsų skiria šitas portelis. Tai va, su šiai visai nieko. Labai nemėgstu krevečių. Vien dėl jų išvaizdos. Nieko nežinau apie jų, nu, kaip charakterį, nepažįstu. Skonis ok, bet vien išvaizdą, nu, man jau, tipo, ne. Tai aš išsimerku stengiuos valgytis. Tai visai nieko, šiaip, jo. Visai nieko čia sušenkiai. O dieve, jeigu šviežas būna, tarpsime ką tik tenai pusvalandžio etapę padaryti, tai amazing. Girčiu, kažkas kažką kviečia, bet man atrodo mamytė ir aš spėčiu, kad info atsantų. Man ta mamytė, eik tu savo, kaip galim suprasti, ką šneka. Pasidraskau viškę ir kaip gavus visi nukė. Sugalvojau, nežinau, kalėdinį, naujametinį, gimtadienio norą, nesvarbu. Įsivaizduokit, vakarais neturėt apetito valgyti. Gers, ne? Nes man dieną ryte būna, kad nenori valgyti, bet vakare. Uf, kaip gerai, viskas lenda, ypač saldumynai, šokoladai, bandelės. Šokoladai. Saldus gėrimai su cukru. Ir kai tą cukrų įberi, išmaišai ir tada dar cukrus paprastai. Ir tada cukrus pudra. Apsižiūrėjau topo centruose ir jo, manau, buvom dviejose. Pasižiūrėjom technikos, kompų, kokių prisipirksim. O šiaip aš nelabai ką veikiu ir veiksiu. Ar aš ką nors veikiau šiaip per šitą visą savaitę? Pradėkim nuo to. Tai aš manau, kad aš sau leisiu pasidaryti pietų miego. Dabar yra be 24. Atrodo kaip vakaras, labai vėlyvas. Jau kokias, aš nežinau. Nu ne, viskas standartiškai. Tamsa tiesiog jau anksti. Jau psiotki, jau žiema. Jau žiema. Gruodis. Sveiki atvykę. Pamiegosiu ir tada... šiek tiek pradėsiu grįžti darbus vėl, tada persikelsiu nuotraukas, dar vėliau pasiskusiu jums ir papasakosiu apie šią dieną, koks buvo, nežinau, nu aš pasipasakosiu vėliau, gerai, iki. Jau namuose, mano veido nematyt, gal ir gerai, aš pavargus, pamiegosiu pietų miego, dabar žinot, kiek valandų yra. Aš tiksliai jums pasakysiu.
Vat romantiškai pasidariu fone. Po keturių, truputį po 40 dienų pamėgausiu iš. Ai, ir tas renginys, kur aš buvau, būtent tas žygis. Žygimant. Tai radau laivą to viso renginio. Pasižiūrėjau save, tokia svetima gėda. Nežinau, ar pabudau, ar dar sapnuoju. Bet dabar yra apie 1 minutės, nu žodžiu, 7 dabar. Ir pabudau taip. Ir aš galvoju, o atvelnas. Taip ir nebeatsikėliu. Taip, kad dabar jau labai daug valandų galvoju. Ne, dar yra normaliai. Jau nebemiegu, kurį laiką žiūriu, klausau podcast'o su... Kalbėti, bet... Aliegu. Ir retušuoju nuotraukas. Nu, retušuoju, toks retušavimas. Nieko aš neretušuoju, aš čia tiesiog atrinkinėju, trininėju. Ir jo. Sakiau, kad pasiskūsiu, kad šiandien kažkas netaip man buvo. Na, mane jau šiek tiek bėga kažkas. Tai šiandien labai bėgo nosis kieme. Gerą dainą be to. Čia iš Šreko. Tai va. Skundimasis, 2. Kita eilutė. Tai, žodžiu, labai nemėgstu, kai mane samdo, tipo, kaip fotografą, bet, tipo, atlikti tokią funkciją, kur gali bet kas daryti. Tai turėjau dalį laiko fotkinti prie senelio žmonės. Būtų viskas tvarkoj, jeigu jie norėtų fotkintis. Būtų viskas tvarko, jeigu jie leistųsi nufotografuojami. Ir būtų viskas tvarko, jeigu jie nekištų man savo telefonu, kad aš juos fotkinčiau. Gerai, aš viską galiu padaryti ir padarau, bet, nu, man didžiulis diskomfortas. Nu, tiesiog, nu, nemėgstu tokių situacijų, kai tiesiog kažką darai, dirbi ir jauties blogai. Ir... reikia telefoną išsitraukti iš kišenės, kad pasižiūrėt kiek valandų. Labai nemėgstu tokių darbų. Ir, nu, su manim yra taip, nu, aš žmogus intravertas. Žmogus sporas. Ką tai reiškia, kad aš galiu suvaldyti 2-3 žmonės, sakykim. Tipo, bus viskas tvarkoj. Kai yra didelė žmonių grupė, kai jie stumdos tarpusavį, ir kai į mane nieks nebekrypia dėmesio, nėra noro man kažką kontroliuoti, aš kaip man per save tiesiog per daug reikėtų lipti, kad aš tenai, dabar sveiki visi, klausykit, žiūrėkit mane. Ne, man turėtų mokėti už tai normaliai, kad aš būčiau kažkoks, nu čia jau tas, jaučiaus kaip animatorius, jau tipo eini kažkokį personažą ir tipo... žodžiu, kad būtų visiems smagu ir kad aš kontroliuočiau kažką. Ne, aš nekontroliuosiu. Jeigu žmonės nenori, ką aš turiu pasiūlyti, nereikia. Ką turiu pasiūlyti, fotkinti prie senelis su fotiku. Tai aš daugybę fotkinau žmonių su jų telefonais, fotiką pasikišu po pažastim, laikau, va taip, paėmu tą fotiką, telefoną jau, kad nufotkinti ir taip, žinokit, kokį 40 telefonų šiandien laikiau rankui, kurie nebuvo mano. Nu, nepatiko tas dalykas. Ir aš, nu, teoriškai dar galiu... nebereikia šneikėti gerai. Tai aš galvoju, kad šiai dienai mes kaip ir išsiaiškinom viską. Nežinau, nuotraukų tikriausiai aš jums nerodysiu ką. Kad... nelabai jums ką čia ir sako, nelabai manau ir įdomu. Bet to tas renginys buvo filmuojamas live, tada nuėjau YouTube pasižiūrėti tą laivą. Tas laivas turi gal 100 peržiūrų. Aš manau, komunikacija prasta. Aš apie tą renginį nieko nežinojau, kol nenuvariau į dirbti ten. Ne, nu, tiesiog ne mano dalykai, nesikišu, man vienodai. Tai šiai dienai tikriausiai tiek. Jo. Ir nupirko visokių dalykų. Ir parašiau avokadą.
draugė darbė, praktiškai visą laiką guacamole valgo su, aš nežinau, ar guacamole, bet tikrai yra avokadas ir su duona. Ir nu, man toks bullshit maistas, bet žiūriu, bliamba, kaip skaniai jinai valgo, aš irgi noriu. Tai avokadą nupirko. Sveikuoliškos duonos, kai duonos, tu net nežinai, žiūri duoną ir nežinai, ar čia yra saulėgražų rinkiniai suspaustas, ar duona. Nes tokie saulėgražos su rudais indarpais ir riekutėm. Tai šitoks dalykas, bananai, vynokis, aš nežinau kodėl, aš jaučiuos, va, mamai įdomu, ką aš turiu. Trys sriubų variantai, va, rūkštynių matau etiketę atsisuktą, ir du oranžiniai indeliai. Batonas, kervis. Malonu buvo papendrauti 22 valandą ir aš atsijungiu nuo jūsų, eisiu tikrai dar valgytis, mirštų badu. Be to, vakarykštis sprendimas prieš miegą suvalgyti McDonald'o šūdmaiščio buvo puikus sprendimas, nes aš atsikėlus iki pat 11 gal valandos, ne, baigtų 11 būtų gerai, iki kokius 12 nieko nevalgiau. Ir aš dar graužiau save, kad tipo, oi, prieš pat miegą, tokį maistą. Taigi, visio paka, buvo malonu su jumis pabendrauti, lyg ir norėčiau dar kažką pasakyti, jaučiuosi ir neišsakius kažko, bet tam yra rytojus ir dar ten daugybė dienų. Bet gerai man sekas, kaip nieko neturėdama veikti, veiklos, aš čia gerai varau. Ir su tuo vestuviu video aš noriu pasakyti, kad ne aš pabaigiau ir labai apriešeitinu, kad yra pabaigtas filmas. Ir liko dar vienas mažas filmukas. Ir rytoj jau gal pabiškiai pradėsiu žiūrėtis idėjas dovanoms. 8 diena, aš galvoju gal net paišlaidauti ir pirkti per parduotuvės, kai paštomatų siunčia. Nu bent biški. Nežinau kada. Kita savaitė turėsiu laisvą trečiatinį, bet tas laisvas yra nelabai laisvas. Nu, ne paukščio laisvumo. Labiau tokio laisvumo, o trečiantis, kai paukštis būna tenai pririštas už kojos ir tenai su grandinėm. Tai va toks tipo biškis skrendi, bet toli nenuskrisi, nes, pavyzdžiui, nedirbsiu vienur, bet turėsiu darbą kitur, kuris tiesiog, nu, žodžiu, darbo yra, kuris turi būti padarytas. Ir iki naujų metų, naujais metais aš būsiu jau kai gulbė. Pala, gulbė skraido ar ne? Nes jeigu ne, tai... Gerai, ate.